Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai V. Jūs, ponia V, turite priešų, jūs persekioja, skriaudžia, žydinėja, nedodarami gyventi, todėl jūs užsakėte ritualą šitiems kenkėjams numalšinti. Šiandien jums sudaryta runų formulė jau guli pačiame centre. Štai parodysiu yra data, kada ritualas jums yra atliekamas. Visi reikalingi atributai aplink. Ir trumpai esmė šitos runų formulės, kuri sudaryta. Manaz tai yra objektas ar keli objektai, nesvarbu kiek objektų, tai tie žmonės, kurie yra jums fikta linkintis, kurie yra jums kenkintis, kurie trukdo jums ramiai gyventi. Tai yra manaz runa simbolizuoja tuos žmonės, kenkėjus. Toliau šitoj runo formuliai yra trys teivaz atverstos. Tai yra nuleidimas objekto žemyn, kad jisai nebegalėtų aktyviai kenkti. Toliau sudėtinga runa hagalaz, kuris sugriauna sugriauna objekto galėjimą kenkti, galėjimą kalbėti, galėjimą, reiškia, turėjimą laiko galų galėjums kenkti. Žodžiu, hegalas žūna padaro jam problematišką tam žmogui kenkėjų situaciją ir jis netenka galimybės šnekėti, netenka galimybės, neturi tiesiog laiko užsiimti ir kenkti jums, sugriauna jo jėgą, sugriauna jo aktyvumą, sugriauna visą jo energiją, iš kurios sklinda negatyvas, kad jis to skleisti daugiau negalėtų ir tuo pačiu sustiprina jūs. Toliau, urus runos. Taip pat sustiprina formulės veikimą. O trys rūnos nautys - tai yra kaip nori, nenori tas turi įvykti. Tai yra kaip prievartinė runa, kuri dar padeda sudaryti situacijoms, kad Kenkėjų į gyvenime atsitiktų tokia situacija, kad jisai tiesiog nebegalėtų, neturėtų nei jėgų, nei sveikatos, nei laiko, nei galimybės, nei minčių jums kenkti. Kita vertus, jo tas kenkimas silpnės ir kadangi dagas viską perverčia, tai paraleliai jūsų stiprybė auks ir kiek jisai to kenkimo. Besistengs jums uždėti į jūsų pusę, jūs to jau nebebijosite, nebepriimsite, viskas nukris tiesiog kaip atsitrenks, lyg į sieną atsitrenktų ir žodžiai, ir piktikėslai, ir jums niekaip negalės. Pakengti, negalės jūsų sujaudinti, suerzinti, sugadinti dienos, savaitės, mėnesio gyvenimo jūsų mintise nebebūs to žmogaus. Jeigu ir bus, tai tiesiog bus negilios, paviršutiniškos, paprastos mintis. Tai a, pataisys jums sveikatą, a, to žmogaus jėgų ir sveikatos sąskaita. Tiek, kiek, a, To kenkimo priešai jums jūs, tiek sveikatos jums pridės ir tiek sveikatos bus atimta iš jų. A, taigi, antrinės dar rūnos, noriu pasakyti, yra tokios Ansūz rūna, antrinė rūna, kuri dar dalyvauja kaip pagalbinė, kad šitie žmonės kenkėjai, kituokise taip pat kris ir niekas, Nebenorės su jais bendrauti, niekas nebetikės jų žodžiais, jie pasies abejonę, jie bus nepatikimi žmonės. Dar viena rūna, kuri jau dalyvauja kaip algiz apsauga, kuri apsaugos jūs nuo negatyvių įtakų. Taigi, rūnų formulė veiks be pakenkimo geros valios žmonėms. Ir visas blogis, kuris bus siūstas iš piktų žmonių, grįž jiems su kaupu atgal ir duos jėgų jums. Baigdama apkabinu, linkiu stiprybės, linkiu teisingų sprendimų, su jumis buvo kanalas Taro Akis.